Gal reikia pridėti prie tos Evangelijos, kažkaip liturgistai nukirpė paskutiniai žodžiai. Ir Jozapas atsikelė ir paėmė savo žmoną Mariją į namus. Tai žodžiu yra happy endas tos istorijos. Šiandien galime susimastyti biškį, kokia yra mergelės Marijos vieta mūsų gyvenime ir Jozapo gyvenime ir kaip jinai ateina. Šventasis Bernardas iš Klervo sako, kad mergelė Marija yra kaip mėnesis. Jinai tik atspinduoja iš tiesų šviesa, kuria yra tikra saulė Kristus. Pati per save jinai neduoda šviesa. Tai Kristus, kuris yra tas, kuris yra tiesa ir meilės pilnatvė. Jinai yra mums duota, kad mes galėtumėm patikėti Kristų. Kad mes galėtumėm turėti tikėjimą, iš tiesų tvirtą tikėjimą. Ir galbūt, kad ta šiandieninė Evangelija gali būti tokia, suprantat, labai stebuklinga, tai labai toli net ir nuo mūsų problemų, nes jeigu yra problemas, tai anglas atsiranda, ten viską jums pasako ir nusprendžia. Tai koks tas ryšys tarp mūsų kasdieninį gyvenimą ir tikėjimą, tarp mūsų kova, kurią darom iš tiesų kiekvieną dieną ir Dievą, kuris nori būti atrastas ir mylimas. Matom, kad kažkokia kova yra Jozapo gyvenime, bet irgi ir Marijos gyvenime. Ta kova, kurią daro, kad jisai priima klaidingą sprendimą, jisai nori ją atitolinti, nes nesupranta, nežino, kas daro ir bijo, ir yra teisus, ir nenori pasiklysti, ir priima blogą sprendimą. Ta kova galim įvardinti keletą tokių lygmenių, kurie labai susiekti yra irgi su mūsų gyvenimu. Visą pirma, ta kova Jozapo yra materialinė. Evangelija sako, dar nepradedant gyventi kartu. Reiškia, tų laikų pas žydus santuoka labai dažnai turėjo tokie du etapai. Pirmas, galim pavadinti šitą sužadytuvę, bet tai buvo tikra santuoka, nuo kurios iš tiesų jaunieji negyveno dar kartu kažkoks metus, kartais du, kad jau vaikinės galės surinkti pinigus ir išpirkti iš tėvų savo sužadėtinį, kad paruošt namą, bet jinai buvo tikra žmona. Jau. Ir šitame etape yra Jozapas. Nežinom, ar jis pinigai turėjo ar neturėjo, bet jie dar negyveno kartu. Jozapas kovoja su baime. Angelas jam sako, nebijok parsivesti pas save. Galbūt, kad ta baime, tai visą pirma, baime nesužaisti kitą žmogų. Mes taip suprantam tą baime, tėvų baime, kad nesužaisti savo vaiką, žmonos baime, kad nesužaisti savo vyrą, vaikino baime, kad nesužaisti savo merginą. Taip, tokia gili baime, kurią galim net ir pavadinti tokia šventą baime, suprantat, kad nenuskriausti kitą. Ir baime irgi, trečia baime, kurią galim įvardinti, tai baime, kokią sprendimą reikia priimti. Jis priima sprendimą ir priima sprendimą klaidingą. Jis nori ją atitolinti, nori ją saugoti, nori atiduoti jai laisvą iš tiesų. Jisai nežino, ką daryti. Ir tokiu būdu labai labai panašus yra į kiekvieną iš mūsų. Taip dažnai nežinom, kokią sprendimą reikia priimti. Ypač šitame pasaulyje, kur esame bombarduoti iš tiesų skirtingų pasiūlymų ir net ir kartais tai nuovargis yra.
priimti sprendimą, gerai suprasti, kokie yra galimybės. Vakar ten žiūrėjau kažkokią puslapį internete ir dabar reklama yra tokia. Turi tikslą atostogų, nori ten kažkur išvažiuoti, mes pasirūpinsim visom kitoms sprendimams. Mes pasirūpinsim, kad tau nereikės sėdėti prie kompo ir ten planuoti viską. Toks pasaulis yra dabar, yra tiek daug skirtingų galimybių, kad nežinom, kurio yra geriausia iš tiesų. Bet yra irgi ir trečia kažkokia tokia, kaip pasakyti, baime. Angelas sako Jozapui, aiškinę iš tiesų, visa tai įvyko, kad išsipildytų viešpaties žodžiai pasakyti prie pranašą, štai mergelė nėščios iščiose ir pagimdys sūnų ir įvedinsis Emanuelį. Emanuelis tai reiškia Dievas su mumis. Supratingumas švento rašto. Ar aš gerai suprantu? Ar aš suprantu Dievo valą? Ar aš suprantu to, ką aš skaitu? Ir ta baime irgi yra pas Jozapą. Angelas jam duoda tikrą egzegezą, paaiškinimą, kaip suprasti Dievo žodį. Tai tikrai atspindoja mūsų baimės. Baimė prieš kažkokią bėdą, stoką, kad mes prarasim iš tiesų saugumą, kad mes prarasim sveikatą, kad prarandam sveikatą. Baimė prieš senatvę. Baimė, kuri yra susiekta su mumis paprastai ir su tokiu materialiniu gyvenimu. Tai baimė, kad neturėsim pinigų kartais. Tai irgi baimė, kurią atspinduoja iš tiesų kažkokią, suprantat, sužaistą tokią išmanimą save. Jisai nežino, kas yra tėvas. Ir kaip vyras, tai tas pats ir moterį, kaip vyras turėjo būti labai sužaistas iš tiesų. Nu, ateina jų žmona ir sako, nu, žinai, esu neščia, zalicėjo. Kaip čia suprasti? Nu, žodžiu, kas nesupiks? Kas iš mūsų nepasakys, nu, paaiškink. Ta nežinomybė yra irgi kaltė mergelės Marijos. Jinai nemoka paaiškinti jam. Nes jinai pati nesupranta. Ir kartais yra mūsų šeimose tokios situacijos, kada nemokam paaiškinti. Ir net ir susierzinam pati ant savęs. Nes nežinom, kaip paaiškinti. Pati nesuprantam. Jinai nesupranta savo tikėjimo. Aš irgi nesuprantu savo tikėjimo. Stengiuosi suprasti, bet nesuprantu. Kitaip tai nebūtų tikėjimas. Ir kada Jozapas turi priimti sprendimą, tai irgi baimė, suprantat, baimė savo ego. Baimė priimti Dievo planą. Taip norim, kad mūsų planai išsipils, kad to, ką mes nusprendėm, tai bus Dievo valą. Ir Jozapas visą šitą išgyvena savo širdyje. Ir vienas, ir kitas, ir mergelė Marija, ir Jozapas kažkaip rodo mums, kaip jie šitame kasdienybėje ieško Dievo pagalbos. Jinai nebando jam viską paaiškinti, o jisai eina miegoti. Kas iš mūsų nepasakys, klausyk, tu pamatysi, viskas bus tvarkoj, man atrodo, mergelė Marija nestengiasi. Ir man atrodo, jo maldomis Dievas atsiunčia angelą. Kartais aš irgi taip darau. Jeigu negaliu susišnekėti su kažkokiu žmogu, tai meldžiuosi jo angelų sargu. Ja, aš nežinau, ar aš teisingai, bet, nu, davai, jūs ten
viršų pasikalbėsi tarp savęs. Tokia yra mergelės Marijos tikėjimas. Toks yra mergelės Marijos tikėjimas. Jinai atiduoda šitą Dievui. Bet jinai tą pasitikėjimą gali apmokėti per savo gyvenimą. Nes jeigu Jozapas sakys, Hebra, ne aš tevas, tai mirties griausme. Jinai gali būti nužudyta pagal įstatymą. Bet irgi Jozapas. Ir Jozapas priema sprendimą, bet nedaro. Kažkaip palieka Dievui vietą. Palieka jam erdvę, kad jisai galės veikti. Eina miegoti. Normaliai, kada priema sprendimą, tai darom. A jisai tokiu būdu nori pasakyti Dieve, jeigu tai ne tavo valą, tai daryk, parodyk. Ir tas atstumas, tas atsitolimas nuo pati save, tai kaip mirtis. Nes eiti miegoti, tai patirti kažkokiu būdu mirties. Eiti į nežinionybę ir nežinom, ar mes atsigulsim iš ryto. Kaip Adomas, kuris eina miegoti ir Dievas paima jo šonkaulius. Taip simboliškai jis veikia. Dievas veikia. Kažkokiu būdu tas šiandieninį gimtadienį, mergelės Marijos gimtadienį, kviečia mūsų, kad mes galėtum parvesti Mariją į savo materialinį gyvenimą. Į visos mūsų tos baimės, kaip bus rytoj. Kviečia mūsų, kad mes galėtumėm ją pakviesti į visos tos baimės, kad nesužaisti kitą žmogų. Į tos baimės, kad mes nesužaisim patį save per savo sprendimus. Tos baimės savo planų irgi, kurie nežinom apie juos, ar tiksli, ar ne. Bet kartais taip kietai iš tiesų laikom, kad jie išsipils. Ir kartais prarandam tą tokią laisvę iš tiesų palikti, atleisti, pasakyti, gali būti gal kitaip. Tai galbūna, kaip tu pasakai. Ir galbūt, kad irgi parvedam mergelę Mariją į tą supratingumo Dievo žodį, kurioje yra tikra išminties šaltinį. Dievo žodis, Biblija, tai šaltinis išminties, rodiklės, kurie yra mums duoti, kad mes galėtumėm garbinti Dievą, gyventi prasmingai. Paimkime šiandien pavyzdį iš Jozapo ir parveskime mergelę Mariją pas save.